Dar norėčiau pridurti, kad bus tų pačių idėjų reitingavimas, pačių dalyvių reitingavimas ir jos pačios įdomiausios idėjos, sakykime, jos bus kristalizuojamos, jos iškeliamos į viešumą, į paviršių, jomis galės naudotis visi, tai yra visa liaudinė. Gal dar turėčiau papildyti, čia geras pavyzdys Wikipedijos yra. Wikipedijos, kuri nukonkuravo tą enciklopediją Britanniką, kad kažkokie ten ekspertai rašo kažkokiai uždaroje sistemoje ir ta enciklopedija Britannica pralaimėjo Wikipedijai, kur patys žmonės, būdi ekspertai ir patys kūrė tą enciklopediją. Tai čia kažkas panašaus, būtent tokios atviros sistemos rėmuose. Bet jūs paminėjot kažkaip tai sluoksniam prieinamumą. Temos reikalingos tam, kad ne visiems aktualu kiekviena kategorija, kai kam žmogui aktualu, sakykime, auklėjimo, švietimo sistemos dalykai. Tai tik tai pagal tai, kad būtų lengviau, kad jis orientuotųsi šiek tiek, kur jisai gali įsiterpti savo idėją, kur ją pasiūlyti ir potėmiai paskui vystysis. Dar vieno patikslinimo. Bet ta sistema, ar jinai bus uždara vis tik tai, ar visiems prieinama, tarkim, kad... Būtent matysis, atsivertus puslapį kompiuteryje, tai matysis, kur tu galėsi terpti ir tu laisvai ten galėsi tą savo idėją įdėti. Ir matysi reakciją toliau auditorijos, kad su ta idėja toliau vyksta. Šiaip dar turiu papildyti, kad pirmadienį bus atskiras pranešimas, kuriame bus pristatoma šita naujos kartos internetinė virtuali priemonė idėjoms agreguoti arba surinkti. Tai pati šita priemonė yra didelė naujovė visam pasaulyje. Ir todėl mes skirsim konferencijos nemažą dalį, kad paaiškint, kas tai yra. Nes tai yra daugiau negu forumas, tai yra aiškiau, paprasčiau sukonstruota priemonė tam būtent idėjoms surinkti, išgryninti, sutvarkyti, iškomentuoti, išdiskutuoti, iškristalizuoti ir jom netgi atlikti tam tikras fazės, kad, sakykime, idėja turi siūlymų fazę, aptarimų fazę, dalinimo įgyvendinimo fazę, įgyvendinti ir taip toliau. Yra jau tam specialiai pragalvota labai gera sistema. Paskutinis klausimas. Tai kada startuoja tas forumas, tas jūsų puslapis, ar kaip ten jūs vadinate, kaip idėjų tų surinkimo bankas? Mes tikimės, šiaip jau yra tokia darbinė versija, ir jį bus pristatyta konferencijoje pirmadienį, taip, galim sakyti, tam tikrą prasme jau startuoja, bet ir pats tas instrumentas, jis toliau tobulės jau procese, tai jis yra atviro kodo dalykas. Norėjau paklausti, tai žodžiu, jeigu žmogus turi kažkokią genialią idėją ir ją pasinaudoja, sakykime, kad ir vyriausybė, jis realiai negauna jokio atlygio, tai yra kaip altruistinis toksai žingsnis. Taip, jis moralinį atlygį gauna, kad jo idėja laimėjo ir buvo įgyvendinta. Paskutinis klausimas turėtų būti, turbūt jau dabar yra adresas, kurio galima būtų pasiekti jūsų sukurtą įrankį, nes šito nei vienas iš konferencijos dalyvių nepaminėjo, tai tiesiog akcentuką. Šiuo metu adresas yra tedas.lt ir mes rezervuojam dar vieną pavadinimą Aš Lietuvai. Šiuo metu yra rezervuotas Aš Lietuvai.org, bet jisai startuos neužilgo. Ir šito adreso ašlietuvai.org galima būtų pasiekti jūsų. Šiek tiek vėliau, dabartiniu etapu tedas.lt, ten yra įdėta ir pirminė darbinė versija to idėjų agregatoriaus, kurį jau galima bandyti ir jį galima siūlyti. Jeigu pavadinimui Aš Lietuvai pritars pirmadienį konferencijai, tai bus vėliau pavadinimas Aš Lietuvai ir galbūt ne org, o LT. Ačiū labai. Čia labai įdomi tema ir čia visi galvoja, o čia politikai pasisems, ką nors parašys į programą savo pagal tas idėjas, bet man regis, ne tik tai politikai čia idėjų
realizuotojai ir, tarkime, kvalifikuoti specialistai, pasinaudodami tą idėją, galės smulkiau turbūt, ne smulkiau, įsamiau išanalizuoti visą situaciją, kokiai nors gyvenimo sferoje. Tai manau, kad čia tikrai labai įdomus dalykas, tik tai tiek, kad reikės čia, manau, kad tai sudėtingas dalykas ir sunki našta idėjos autoriam ilgą laiką tvarkyti tą registrą. Aš tai pavadinčiau, jūs vadinat banku ar panašiai, bet šitą registrą tvarkyti netaip bus paprasta, nes tų idėjų tikrai, man atrodo, talentingoje mūsų gabioj tautoje atsiras. Tai linkiu jums sėkmės, ačiū. Tai čia aš dar turėčiau pridėti, kad kai jūs išbandysite priemonę, tai pamatysit, kad visą tą registrą tvarkys kartu visi dalyviai. Ir taip išsprendžiama šita rūšiavimo ir tvarkymo problema, analogiškai kaip Wikipedija. Tai yra milijonai vartotojų, viena dalis siūlo medžiagą, idėjas, tekstus, o dešimtys ir šimtai tūkstančių arba žymiai daugiau ekspertų jos taiso. Taip pat taiso, koreguoja, stato į vietą, reiškia, rūšiuoja. Tai būtent taip šitą sistemą ir sutvarkyta. Mes pateikėm patį instrumentą tikrai. Mane domintų galutiniai, gal net negalutiniai, o galimi rezultatai akcijos Estijoje, kreipiuosi į Igną. Galbūt mes galėtumėm tiesiog trumpai sužinoti, kaip ta patirtis buvo įgyvendinta ir kokių veiksmų buvo imtasi. Svarbus galbūt Estijoje, kaip ir minėjau, buvo 500 taškų ir jie buvo ne vien Estijoje. Buvo taškai ten, kur gyvena Estai ir kitur. Tai ir Amerikoje, ir Švedijoje, ir visur kitur. Tai buvo būtent įtrauktas užsienio estų bendruomenės, kas buvo labai svarbu. Taip pat buvo ne vien fiziniai forumai, taip pat šitam, bet internetiniai forumai. Ir taip pat buvo pačių organizatorių vadinami oficialūs forumai ir taip pat žmonės galėjo ekspromptų pas save darytus forumus patys. Neoficialius forumus, o po to pačiu bendra vėliava. Dalyvių skaičius buvo 10 tūkstančių. 10 tūkstančių iš milijono maždaug gyventojų, 1% gyventojų. Buvo pradžioje grandiozinė idėja, kad būtų 100 tūkstančių dalyvių. To neatsitiko. Ir iš tiesų atrodo, kad tai nėra taip lengva pritraukti žmonės į tokius forumus. Iš esmės yra lengviau žmonėms rinkti šiukšlės, negu sėdėti ir diskutuoti. Nes iš tikrųjų tai yra ganėtinai... Jo, nes šiukšlių rinkimas yra ganėtinai toksai anonimiškas dalykas, tu tau nereikia sakyti tavo vardo, ką tu galvoji, kokios tavo pažiūros, tu gali teikti su vaikais, ten taip toliau, su draugais praleis gerai laiką, o čia būtent tas estiškas ar mūsų modelis visgi yra ta tokia baimė žmonėm kalbėti, išsakyti savo nuomonę, gal būsiu nesuprastas ir taip toliau. Tai ką noriu pasakyti, kad estai suprato, kad pritraukti žmonės tokią akciją yra sunkiau negu netgi rinkti šiukšlius. Tai va. Dalyvauti konferencijoje, kviesti visus, iš tikrųjų, sakykime, čia dabar apie kiekvieną temą galėtumėm atskirai plačiau pasakoti, apie kategorijas, kur bus siūloma dėlioti kaip ir pagrindinės lentynas to banko. Bet tikrai nemanau, kad mūsų tikslas dabar plačiai tą pristatyti, jo labiau, kad bus konferencija pirmadienį, 14 val. Registracija, 15 val. Pradžia, numatoma pabaiga 6:30. Dalyvavimas pakankamai laisvas, tik pasižiūrėsit puslapį tedas.lt, pamatysite nuorodas, telefonus, kaip įsiregistruoti, kaip dalyvauti toj konferencijai. Ačiū labai. Viso geriausio. Ačiū labai.